Sveiki, gerbiami patronai. Mes šiandien vėl turim svečiuose Valdą Rakutį. Sveikas, Valdai. Labas, labas. Kuklus profesorius, karys, karininkas ir istorikas, be abejo. Šiandieną mes aptarsim labai... Mes visada jautrius dalykus aptarim. Tu nušvieti labai daug šviesos ant jautrių dalykų. Ir šiandien kas pas mus? Vėl 20 amžiaus pradžia? Nu, 100 metų eina. Taip. Baisus dalykai, reiškia. Subingi patys dalykai. Baisiausiai PV sąmokslas Kaune. Pevekų, jo. Pevekų sąmokslas ir... Seinų sukilimas, taip vadinamas. Apie Pevekų sąmokslą, kur lietuvių žvalgyba, jo ne, kontržvalgyba, labai stebuklingai ėmė ir atkasė daržę tas skarbonkės su dokumentais. Tai čia daug kas žino. Apie Seinų sukilimą žinau, aš nežinau nieko, man bus labai įdomu. Tai primin. Na, istorija tokia, kad tuo metu, kada 18 metais, kada baigėsi tas pirmas pasaulinis karas, reiškia, ir kada tenai vokiečiai iš dalies atsitraukia, iš dalies pasilieka, tai jie lieka ir gardinė. Mhm. Ir pakankamai dar ilgai, dar 19 metų, reiškia, keltą mėnesių jie tenai yra. Na ir natūralu, kad lietuviai ten gali vesti savo savivaldybės, reiškia, ir organizuoja savo veiklą. Kadangi tas kraštas, nu, Seinų, Suvalkų kraštas, jisai yra labai lietuviškas. Mhm. Netgi, sakykime, iš viso tie kraštai, iš kur ateina savanoriai pas mus, tai pas didžiausias turbūt masyvas tai yra Suvalkija. Nes ten Napoleono kodeksas, žmonės laisvi, reiškia, ten daug tų priežasčių. Už Nemunę, jo. Iš ten natūralu, kad tų žmonių pakankamai daug ir lietuviai ten visiškai ramiai jaučiasi, reiškia, tose žemės. Jotvingių vaikaičiai, ne? Nu, galim taip sakyti, nors mes tiesą sakant nežinom, kas yra jotvingis, kas yra lietuvių. Čia labai sudėtingas Gerai, klausimas. Mes... Niekad tarp kitko to labai rimtai netyrinėjom. Ne kartą mes užkliuvom ties jotvingiais. Gerai, tas. Jo. Ir vienu žodžiu tada, o lenkai, reiškia, jie manė, kad tos žemės yra atiduotos jiems. Kadangi buvo ten tokia linija, reiškia, Kerzono linija, kuri buvo jau atsakė, Kerzono linija, tai čia jau tikra Lenkija. Bet Kerzono linija nustatant Lietuvių nedalyvavo. Niekas jų neklausė, niekas jokių tyrimų ten nedarė. Nu, maždaug pat nupiešė, kad žmonės galėtų kažkur rinkti mokesčius, rinkti kariuomenę, nu, kažkokie... O trumpai, Lordas Kerzono šiantantės šią pusę, ne? Jo, jie tiesiog, nu, ten kaip ir tokių... Sovietų Lenkų tokia jau linija, tenai daugiau ta nubrėžta, reiškia, bet jau jinai tarp kito atitinka dabartinį Lietuvos Lenkijos sieną. Tai va, reiškia, šitas jiems nubrėžta ir jie čia tose žemėse jau pakankamai tvirtai jaučiasi, o lietuviai etnografinių principų tada vadovaujasi. Nu, kad čia lietuviai, reiškia, jeigu gyvena lietuviai, tai reiškia Lietuva. Nu, va, toks va dalykas. Na ir žinoma, ten... Tokiuose Seinuose, kokia ten gyventojų sudėtis. Ta sudėtis, kaip ir visur, pasieniuose yra maišyta. Mhm. Nu, natūralu, tai ten ir tokių yra, reiškiasi. Ir tas, sakykime, tų gyventojų pasidalinimas ne tiek eina per bendrą skaičių, nes dėlį dar visi žmonės, kai jie nežino, kas jie tokie yra ir jiem nelabai tas rūpi, tai vis tik tai nuo aktyvistų priklauso. Mhm. A va čia aktyvistų požiūrių, reiškia, situacija yra visiškai kitokia, kadangi Lietuva pradėjo kurti tokias, sakykime, kažkokias rimtesnės šaulių tipo organizacijas, partizanus ar kitokius, taigi pakankamai vėlai. Nu, realiai 18 metų pabaigoje, ten 19 iš esmės, o Šaulių sąjungos gyvenės naišimėti šventė, tai čia nu, vasara iš esmės. O, reiškia, Lenkų tos organizacijos, jos, taip jau tokia aiškia pevekiška forma, atsiranda ir iš esmės 14 metais. O dar geriau pažiūrėjus, anksčiau dar gerokai. Nes mes nelabai apie tos dalykus galvojam, o verta apie tai pašnekėti, kadangi taip vadinamoji karalystė, kaip jie vadina Lenkai, tai yra buvusi taip ir nusilenkios karalystė, Rusijos imperijos sudėtyje, tai mūsų visą Užnemunę čia patenka, toje karalystėje jie pradėjo kažką tai tokio veikti tą pusę, iš esmės spaudos draudimą atšaukus. Nes mes visą laiką galvojam, kad lietuvių čia kalba tik tai, iš tikrųjų trukdė ir Lenkų kalbos raidai. Bet kada įvyksta Rusijoje ta revoliucija ir paskui atsiranda daugiau laisvių, tai ne tik kalba legalizuoja, bet ir visokias visuomenės organizacijas. Jo. Nu, maždaug apie 6 metus, aš va čia Kauno tyriau situaciją, tai galiu taip tiksliau pasakyti, kaip ten yra. Tai pradžioje ten žydų organizacijos visokios ekonominės, jos buvo dar iki spaudos draudimo ten veikia. Na, paskui atsiranda jau tokios, sakykime, švietėjiškos organizacijos, kultūrinės įvairios. Na, ir, pavyzdžiui, Kaune atsiranda tokia organizacija Sokolas. Sokolas. Nu, ir tas Sokolas, jisai yra jaunimo, fizkultūrininkų toks judėjimas, reiškia. Nu, bet suprantama, kad ten jau yra ta vieta, kur galima kažką rimto paruošti. Iš to Sokolo šalia dar atsiranda dar tokia organizacija lenkiška, Ščelce arba Šauliai. Mhm. O jums ir pavadinimą Šaulių, jeigu norit.
Ir tie šelcai, reiškia, jie rimgiasi tokią organizaciją, ten jo visai tokia paramilitarinė realiai organizacija, ir jinai čia veikia įvairiose vietose. Ir ten iš tos organizacijos daug ateis būsimųjų legionierių. Tai čia pas mūsų yra 19 metai, o čia 1906, ten 8 ir panašiai, reiškia, ant kiek viskas buvo anksčiau. Na ir tada, vat, kada pradedi žiūrėti tas visas organizacijas, tai matai, ant kiek Lenkija buvo brandesnė už mus. Reiškia, jau realiai išugdyta buvo visa karta tų tokių žmonių. Na ir taip atsiranda vat, ta Pevekų organizacija, jinai tokiais etapais. Reiškia, pradžioje tai tie Sokolai, ten ir Šelcai, ir dar kitokios tos organizacijos. Po to, reiškia, jau prieš pirmą pasaulinį karą veikia toksai Ziongas Šalecki arba Šulių sąjunga lietuviškai verčiant, ne? Vat, taip vertinys toks savotiškas, kurie, reiškia, jau ne tik tai veikia, sakykime, tokiais ten fiskultūriniais kažkokiais tokiais pagrindais, bet jie realiai jau darosi kaip po būsimojų pogrindinė diversinė organizacija. Mhm. Ir Lenkai vardina, kad metai, kada Lietuvoje pradeda šitas veikti, yra 13. 1913 metais Vilniuje pradeda formuotis štai jau tokios visai rimtos organizacijos, kurios mano, kad bus karas, ir kad to karo metu gali būti Lenkų tautai pavyks kažką tai sukurti. 13 metai. Mhm. Pas mus dar ten kiti dalykai rūpė. Tai va. Na ir taip iš tikrųjų ir atsitinka. O vokiečių pusėje, reiškia, kasgi čia veikia, Juzefas Pilsudskis pasiūlo tą legionų idėją. Taip atsiranda tie proaustiški Lenkai. Taip. Ir kūrėsi Pevekų organizacija.